geras komentaras apie rungtynį. Labas vakaras, džiaugiamės pergalę. Žaidimas gal nebuvo akiai gražus, abi dvi komandos skiria daug dėmesio gynybai. Ypač pirmas kelinys tą parodė, toks klampumas ir to laisvumo nebuvimas. Aišku, čia prisideda tai, kad prieš kelias dienas tiek jie, tiek mes žaidėm rungtynės. Ir manau, kad antras kelinys buvo tas toksai raktas, kur pagavom laisvumą, atradom tą žaidimą tokį šiek tiek laisvesnį. Ir tas atrodo rungtynės kontroliavom, tik tai gal tas galas, galėtumėm dar solidžiau, bet vėlgi varžovas pradėjo rizikuoti, spausti. Atrodo, kamuolių kažkiek prieš tą spaudimą nepraradom, bet gynyba. Tiesiog jie pradėjo žaisti labai, labai elementariai, ieškoti tų tolimų metimų, kelis rado ir dėl to mes tos 26 taškus prasileidom. Tai jeigu išėmus tą ketvirtą kėlinį, tą tokį didelį skaičių taškų praleistų, tikrai nebloga gynyba šiandien. Kas daugiau lėmė pergalę, gynyba ar polimas labiau? Aš manau polimas, aš manau, kad vis tiek ta pradžia, mes jeigu su Džėjaus tas tritaškis nuo vidurio aikštės, mes buvome metę 11 taškų, tai vis tiek reikia pramušti ir radom variantų. Karolis Gedraitis sužaidė geriausias karjeros rungtynės lygoje. Dar banguoja jo žaidimas, ką šiandien tokį lėmė jo pasirodymą gerą. Šiaip jis labai, labai tvarkingai darė tai, ką atrodo susitarė, ką norėjom daryti, metė tokius metimus, kurie buvo paruošti, kur žinom, tarkim, kaip kažkiek Dzūkija, kaip dengiasi, kur galima tikėti susikurti metimą, tai jisai gavęs tas progas, jis labai puikiai to pasinaudojo. Plius nebuvimas Arvido, natūralu davė jam daugiau minučių per dvi pozicijas ir trečių žaidė, nes vėlgi Dzūkija žaidžia lygiai taip pat trim mažiukais gynėjais, su Danisevičiu, Žemaičiu, Marinėlį, tarkim, ar Zigmantavičius tuo metu aikštelė vienas iš tų trijų būna. Tai patogu žaisti atgal trim mažiukais ir to šansų pasinaudojo šaunuolis. Arvidu Šikšniui, žinau, problemas su nugara, turėtų jisai greitai grįžti? Turbūt. Taip prasme, vėl mums čia antras rungtynės iš eilės, paskutinta treniruotė ir tokioj lygioj vietoje atrodo nieko, nežinau, kiek rimta, kiek ne. Ir gydosi šiandieną, net nebuvo salėj, nes nepatogu nei sėdėti, nei ką. Rytoj stebėsim. Mūsų daktarė Laimutė su fiziniu treneriu Mantu ruošia kitom rungtynėm šeštadienį su Šiauliais. O Petrilevičius jau pilnai yra atsikęs nugaros traumos ar dar negeriausias sportinės formos? Ne, aš manau, kad jis šiandien parodė, kad jis gerai jaučiasi ir kamuolių 8 ir 14 taškų. Tai ten, kaip sakau, ten irgi ten nebuvo kažkokia tai trauma, daugiau uždegimas tarp šonkaulinis. Tai gal dėl to, kad tai nėra tokia trauma, jis pakankamai greitai grįžo. Jis jau po rungtynių sekančią dieną jau galėjo sportuoti. Andrej Milutinovičius atrodo, kažkaip psichologiškai, man atrodo, neatsigauna, gal psichologiškai silpna žaidėjas, nors jis talentingas, ar dar vis tikitės jį atgaivinti, ar jau nebėra jau tokių planų? Ne, nu žinot, nesitikėti, ta prasme, ir nepasitikėti žmogum, faktas, kad šiandieną žaidžiant Karoliu gerai, Džėjų žaidžiant gerai, Branko neblogai, Lekūnas, taip. Tai jo tos minutės 14, jis turėtų daugiau žaisti, bet jeigu tu turi žaidėją komandai, tu turi jo pasitikėti. Tai jis nėra jaunas žaidėjas, jis nėra taip, kur Laurinas, kur Redas ar Robis, kuriem dar prieš akis, jie daugiausiai pasiema ir per treniruotės, tai yra momentų, kai galima išleisti aikštelę. O jisai jau turi duoti rezultatą, tai kad turbūt nieko čia nepasakysiu keisto, mes nesam patenkinti ir ieškom įvairių būdų tiek per psichologiją, tiek per fiziką jį kažkaip tai gaivinti ir tikimės iš jo žymiai geresnio žaidimo, net ne geresnio, tikrai ryškiai geresnio žymiai geresnio. Ar gali būti greitai būti naujienų, kad apie naujus žaidėjus ir vieną žaidėją? Žinau, kad kombo gynėjo ieškoti ir vieną aukštesnę žmogaus. Žinot, ieškom mes jau, aš jau čia kelis mėnesius sakau, mes ieškom, bet kol kas nėra, o gali atsitikti taip, kad rytoj ir turėsim, bet mes taip staigiai, žinot, čia yra pokalbių, yra žaidėjų kažkurių, kurių norėjom, gal nepavyko paimti, pasirašė kitur, ar finansai per maži ir taip toliau, tai toksai
toks klausimas, kad taip, atsakant į klausimą, mes ieškomo, kaip greitai, tai nežinau. Man faktas, kad būtų mūsų tam trenerių štabui geriau kuo anksčiau, o ne gale sezono, kai tau reikia per ilgą laiką įvest žmogų. Good evening, congratulate to Pieno for the win first. We started good the game, defensively, offensively. Okay, we missed some open shots. This can happen. And second quarter, we lose the rhythm. We cannot find the rhythm in offense. But again, we create some open shots. Shot was not going in. On the end, total amount of points. With this, we have 38% for free throws, 41% for 2 points. It's very hard to win game away with this small percentage. And why did you lose the rhythm in offense? Because we didn't execute good. We didn't execute good. It was bad communication, but we didn't execute good. And what can you say about your opponent defense? They were doing standard like they're doing before, so nothing special. Mm-hmm. Simas Jasaitis played 32 minutes, and he's 38 years old, maybe. Why? So this is just he play 32 minutes. This is just professional basketball. Uh-huh. Sometimes he'll play 30, sometimes 10, sometimes 15. So it's professional mm-hmm. basketball. Matas Jūcikas played a bad game. He scored only 2 points. What happened to him? It's not about points. He get in foul trouble very quick, and after this same, he lost the rhythm. And points, okay, sometimes matter, but the rhythm of the game. If he don't feel the rhythm of the game, but he will come back. He will come back. Your free throw passengers this season. Only 65% in the last play. Why? Why do you think it's probably big problem? Because of focus. I think it's because of focus. But we are working on this. We are working. Yeah, we are working on this one.